Labas vakaras. Nu, manau, psichologiškai labai mums buvo tos rungtynės svarbios ir buvo labai svarbios, kad laimėti po tų keletos pralaimėjimų. Ir man patiko kartais tas charakteris mūsų, kurį tikrai ir iš gynybinės pusės tikrai sugebėjom parodyti. Bet vėl, per daug tų klaidų visiškai elementariose situacijose, kuriuose negalim daryti klaidų, kaip pasikeitime, kaip leisti varžovai naudoti savo stipriausiamis pusėmis. Tai tiek. Geras startas, rungtynių pradžio po ilgesnio laiko, ar patenkintas esate nusiteikimu? Taip, nusiteikimas, tai man, nu, jisai visada buvo geras, tik tai neturėjome tokio starto, tai aišku, turėjom problemų tada, kada prasidėjo rotacija. Tai iš vienos pusės kaip ir suprantama, nes vis tiek ir Matas, ir Adomas, jie yra jauni žaidėjai, ir jie yra tie perimetro žaidėjai, kurie priiminėjo sprendimus. Tai jie renkasi tą patirtį, ta patirtis kartais kainuoja daug nervų, bet kito kelio nėra, mes vis privalom ir kartais ir aš kaip treneris pakentėti, ir tie jauni žaidėjai turi kartais jiems ir leisti ir suklysti, bet yra situacijos, kuriuose negali leisti. Tai sekantis klausimas iš karto, ko trūko, kad prie plus 18 neuždarėte rungtynių, ar tai galėjo būti, kaip sakėte, jaunimo problema? Ne, tai mūsų rotacija, taip, iškritus Deivį pas mus didžiulė problema rotacijoje yra perimetre. Ir čia, nu, iš karto jaučiasi tas, tai mes jautėm tą ir žaisdami ir su Žalgiriu paskutinės rungtynės irgi, kada prasideda rotacija, bandome modeliuoti tą žaidimą, kad kas su kuo, kada, kad gali žaisti, bet kartais ankstyvos pražangos jos diktuoja keisti tą žaidybinį planą, bet vėl, nu, kaip sakau, aš tai pasidžiaugčiau irgi, nu, kad Nojus žaidžia 32 minutės beveik, žaidžia tikrai gan solidžiai, apart keleto blogų momentų gynyboje, tai vėl, nu, tai yra kaip investicija į ateitį, į kitą sezoną, tą, kurią jie renkasi patirtį dabar, ir Adomas, ir Matas, ir Nojus, ir tas pats Klaidas, taip kad iš vienos pusės džiaugiamės, iš kitos pusės norėtųsi irgi prie to jo tokio rezultato, jeigu vedant 18, kad sugebėti ir kontroliuoti tas rungtynės, bet dėja, su jaunimu taip yra. Paminėjote Deividą Gailių, kokia situacija su juo, ar kada planuoja grįžti? Su juo situacija tokia, kad vakar jau pradėjo treniruotę vieną turėjau, šiandien vėl darė, manau, kad šeštadienį prisijungs jau prie komandinių treniruočių. Tokios smagios varžybėlės, iš tikrųjų pradžioj biškį paleidome juos į priekį, ten 14 gal taškų. Bet džiaugiuosi, kad vyrai susikūpė ir sugebėjome sugrįžti į varžybas. Dėka geresnės biškį gynybos. Ir aišku, negerai vienas dalykas, kad leidome per daug atsikovoti kamuolių, kuriuos pralošėm 41-24, 14 offense, tai second chance, tai negerai tas mums. Labai daug kainavo ir aišku, gale pritrūko kažkiek sėkmės ir teisingų sprendimų. Varžovo aukštaugiai sėkmingai naudojasi pranašumo situacijomis, kokia to priežastis? Nu, tai jie ir turi tos tvirtesnius pokrepšių žmonės, mes stengiamės dvejinti ir kiek galėjom tą išmušim, bet jie puikiai išnaudoja šitą. Pirmą kartą grįžo tik Klaipėda, koks jausmas? Nieko, geras jausmas, Klaipėda, geras miestas, pats gyvenu, čia puikus atsiminimai, puikus darbas buvo Klaipėda, viskas super. Kiek stipriai pasikeitė Neptūnas po jūsų išvykimo? Ai, nu ką, čia pasikeitė, žaidžia tą patį krepšinį, kažkiek treneris įvedė to naujojo, matosi, gynybos sistemas pakeistos kažkiek, tai yra tų pakeitimų.